Gerai, diagnozuoti lygą aš galiu ir be intervencijos. Ačiū Dievui. Bet turėsi atsakyti man į keletą kontrolinių klausimų, kai būsi pasiruošęs. Palikit mano subinę ramybėj. Atsakysi! Tai bent gerklė pas moteriškė. Viską iki šlapimo puslės pamačiau. Vyrai gresia mirtinas pavojus. Klausykit, gal galim be ašarų apsieiti? Tiesiog, paberdžiau raudonai. O, viešpatie. Gal burokėliai? Siauvas. Pamirškit, tiesiog. Gerai, matau, kad pasiruošęs. Sakyk, sūnau, a tau ten tą vietelę niešti? Niešti, Anyta, ją niešti. O, viešpatie. Taigi jo tėvas Daiva irgi stiepdavosi, kai krapštydavo. Po, dėkokim viešpačiui Daiva, vadinas Rolandui nevežys. O tiesiog paprasčiausias hemoroj. O, viešpatė. Ačiū tau, viešpatė, dėkojam tau. Iš pačių širdies gelmių. Ačiū. Būk palaimintas. Ačiū.